Sveiki visi, su jumis ir vėl aš esu Jcraftas ir šiandien su Madiste. Sveiki. Žaidžiam tokį lukučių sugalvotą minigame, panašiai kaip Survival, tai kaip turim knygą, kurioje surašyta, ko mums reiks surasti. Reiks surasti titnago 3, žvyro 10, stone 30, beat 16, iron lamp 5 ir taip toliau. Matot, reikia sukranėti prie 6, tai manau galim ir pradėti, ten labai lauga. Ainu ir neturi maisto, ne? Jo, neturi maisto, bus to maisto. O, man lagino. Man irgi biškelį lagino, aš ten gerai, aš turiu 4 sukranės, jeigu ką, tai reikia dar 2. Okay. O, šiandien džentelmenas, ne? Tai aš gal neimu ten. No. Ir, ala, mums reikia medžio, reikia stonų, tai iškart gali medžio nusikės. Vok, medė. Kaimelis ten. Jo, atrodo, yra. Varmai kaimelį geriau. Jo, creeperis. O tu filmuoji? Jo. Ai, nu, to gerai. Gerai, čia pilna, čia keulių yra. Va, reikia pasigaminti sordą. Ir ištaškytas keulės, nes maisto tikrai reikia. Nu, čia tai galėjau padaryti, kad būtų diena. Jo. Tu, tai diena. Padaryti. Galbūt pakeisi dieną? Gal. O? Ok. Tada gerai. Aš jau turiu šiek tiek maisto. Tu ten numarėjai miestelį? Na. Tai žiūrėk, galime iškart medžių nuskirsti. Jeigu ką, aš tave matau miestelį. O na, du creeperiai. Na. Nemirk. Ne. Gerai. Pas manęs zombis ir ragana ten yra, bet ragana pas manęs nebūs. O, šit mane pamatė rimtai, jinai kauši vapšė. Gerai, aš ją palieku. Gerai, aš jau miestelį. Aš irgi teinu į miestelį. Aš matau tau gal, tai bus šelpiaus. Turiu 3 duonos. Rimtai. Inksavimo, jo. Gali duot man biškelį pavaisti, pavalgyti. Aš negaliu, bet aš turiu, jeigu ką, tai čia dar kiaulio aptinkai daug. Šit dar vieną raganą. Gerai, tą kiaulį noriu nėra. Lema. O? Jeigu ką, tai čia dar pilna yra šitų gė. Imka, ateik. Ai, va, krosnis, paaiškipim savo maistą. Taigi nereikia to maisto. Ar jie yra užduotis? Ir jeigu ką, tai va, dar galim dalinti. Platinogo reikia, ne? Reikia vyt, man atrodo. Vyt 16 reikia pasilikti, o iš kito gali maistą pasikai duoną. O kas tie vyt? Va, bičiai. Ai, nu. Bulvą jaučiu neimu. Nors galiu paimti šiaip tik taip nerastu, bet šiaip tai jaučiu, kad nelabai reikia. Okei. Bet čia vis tiek visi išbėgo kažkur tai kitur. O kas būna, kai laime? Ajo, pergalė. Pergalės džiaugsmas. Okei. Gerai, aš turiu jau 3 titnago. Taip, va, mums reikia titnago... Jo, 3. Ir žvyro reikia dar. Okei, žvyro. Reikia 10. Turiu 20. Gerai, aš priskynėm grūdų čia dafiga mums. Jo, maistas jų iškepė. Ne visai, bet svarbu, kai man visus medis iškepė. Va, prisikėtų medžio, nes reikia irgi. Ai, steka, na? Pada, jau skaisiu, kiek reikia. Steka lentumo, atrodo. Lentų jo, lentų šiam 4. Tikriausiai nesvarbu, kas medienas. Okei. O, čia kažkiam namu taip pat nutėjau. Knygų gal nereikia, nors kol iš lentų seeds. Seeds turim. 16 atidedu šitų. Da figa duonas, žiauri daug duonas. Kiek? Pala, dar neskrotinu vis to. Gavau 24 duonas. Aš 8 turiu. Žia, aš šia... La, ten dar buvo... Seedus turiu. Čia yra lavas dar, nes aš norėčiau iš mes taipinti regalinus. Su grindru reikia, šito nereikia, šito nereikia. Kad nesimaišyti tiesiog. Ir jo, tada mums reikia. Bet čia, pavyzdžiui, miestelį, tai nesiskaito kaip čytinamas? Ne, aš truputį radau. A, ne? Jo, sėtėjo. Ir čia jau viskas nurinkti. Ai. Čia jau varam, iš čia. Tuoj. Varm ten, žiūrėk, varm ten keivas, man atrodo, yra. Ten dar žymė. Aš irgi dar mokų pasirinkti. Bet man atrodo, maistai jau tikrai užteks pakankamai turiu. Palikim ir jam biškelį. Bet, nu, tik kad vis tiek viską išrinkom beveik. Jo, aš net krasnį teivą dar neturiu.
Aš irgi. Medžių dar reikia gauti. Pradėt mantis, nes vis tiek reikia iškas dar šitą. Iškepti 32 stone. Ir dar duom 5 ironus rasti ir iron swordą dar pasigaminti. Tai reikia išduoti tam 7 ironų. Ok, ir man biškit būginas. Va, ok. Tai aš biškit prikasiu čia. Gal gerai. Stone'o. Ir paskui pagamintų stone pulsus. O aš einu tada, ne, man reikia. Duok man 3, jeigu turi stone'us. Ok. Galėtum parodyti biškį knygą? Jo. Ok, da. Galėtum turėti dabar ją. Aš jeigu ką turiu vyt ir turiu sydus, kiek reikia. Dar reikia sukraninti ir matos dviejų. Tai aš turiu dinago, aš vyro. Ok. Reikia 3 obolių. Jo, blamba, reikėjo mums eiti kitą. Tam, kitų medžių kirsti. Nesvaru, paskui eisiu. Čia net nekeivos. Čia net nekeivos. Sunku, va ten yra paprasti medžiai, ten galima priskirsti. Ak. Ir matos. Aš turiu 4 obsidieną. Ten buvo obsidieną, bet matos nereikia. Jo. Ne. Cukrander, davai duokit cukrander. Ten svompas. Tai žiūrėk, tu čia pradėk ir tos paprastus medžius išėjau ten su kraneriu paaiškoti. Čia jau rasi jau toj. Čia spompas. M. Nesimato lukas. Ten lukas aišku, jisai čia nurinko. O tai tu turi su kraneriu nors kiek? 4 ir man reikia įgyti. Tai tiesiog pasadink. Gal spės užaukti? Nu gal. Turėtų šiaip. Na gerai, aš išteinu pas tavęs grįžtu. Ir keivas. Keivas, šiandien yra keivo aplinkui. Va. Ne keivas čia. Ir aš jau pas tave. Ir žiūrėk, aš jas čia pasidinu visas. Ok. Ant smėlio sudink, nes greičiau užauga. Rimtai? Jo. Nežinau šitą dalyką. Na dabar žinosiu, gerai viskas pasidinau. Plauksiu aš čiūriu ten tą spompą. Tu turėk taip pasidėjus steką tų lentų. Vienai taip. Jo, gerai, gerai. Reikia keivų nusams daris. O, kas čia? Turiu jau steką. Tada gerai. Gerai, tai. Šiaip tai kaulo daug reikia. Kiek? Ir iron. Kaulo 32, o iron 25. Reikėtų surasti keivų iš tikrųjų. Jo. Tu matai kur aš? Jo, aš matau. Aš tavęs nematau. Aš kitą krantę. Ainu? Tai iš tikrųjų iškoti dar keivų galvo. Kodėl aš šitą plaukiau čia? Aš nieko ne. Aš jau čia. Kam sunku iš tikrųjų čia surasti, jeigu nėra keivų? Vat, ai, čia tik toks gyvus. Na, davai keivą duokit, tik ir viskas man. Bet tokio normalu, kad viską tame keivę rastume. Ir jo. Šiaip čia kažkur turėtų būt, aš manau. Jo. Nu, aš taip pat. O, radau cukranderį, bet tai gatė nėra tai. Gali paimtintas. Ok. Čia spombos, čia turi būti visko. 3. Turiu 5. Tau galėčiau iš tikrųjų koordinatės paskui pasakyti, kad man reikėtų grįžti. Aš žinom, manau, kur to. Na, jis tiek koordinatės jau parašysiu. O, ir keivas. Gerai. Nesi g, d, atvėsite. Ir x'as yra 102, o
2604. Čia rimta čia atrodo, tik šūdas, taip nekyvas. Tai čia gaidys kažkoks. Šis prašė, kad nesvarbu. Ai, nu maždaug kaip filmuoja, visada taip turi būti. Jo, visada taip yra. Nu. Vau. Ai, nu aš matau tavo galvą. Ne. Ana? Maždaug taip draugiškai skamba. Jo, taip pristai biškelin. Taps, aš už tavęs čia kažkur. Ai. Ne už tavęs. Ai, matau. Į kitą kairę. Kai, kol kas tai aš... Nežinau, čia nėra keivo ar matytis, jis ir kažko taršius tiesiog nepamatau. Šiaip čia galėčiau pamatyti šios. Kas ką kaip visi čia susirinkę viską, kiek jums taip? Nemanau. Gerai, kaulą matau. Tai kaulą, aš tai nemačiau. O, radau keivą. Ravynas? Ne ravynas, bet man atrodo šitas geras. Ironas iškart šviečia, tai apie gaironą. Ok. Vienas sirenas. Du, trys sirenai. Dar vietą kovo, nes žiūri tamsų. Tai dabar atsiprašau iš kelią, kad jis nelabai kažką čia matė. Ja, pat nelabai kažką dabar galiu padaryti. Čia nelabai tiesiog viską žiūrėti. Tokį kovo, prašau, dabar. Dar mobai gali spalinti, jeigu... O, kovas, ačiū dieną. Aš kaulą turiu 20, tuoj dar. O, paskaip kur darbus? Nu, galėtum. O, šit, čia dar vienas keivas, dar geresnis plačinės. Sakys, kas manas, kad mane turėjau. X'as yra 60, o Z yra 65, 6. Netoliok. Netoliok. Dabar maždaug taip gerai būtų X-rėjai, kokį turėtų. O, bet ne, su Ironu nebus mano problemų, nes aš jau turiu 10. O jo, 10 ir dar čia radau 11. O mums feragų reikia iš vis 2-7 tik Ironu surasti. Jo, man atrodo, jau netgi gal ir turėsiu tos Ironus. Tu ant tą prasme iškepto Ironą, ne? Pareikiu klausyti. Ir dar reikia varų, reikia susižvėjot žuvų, kde? Ir aš turiu 24 jau. Kaulą reikia dar paraust. Kada eitų mane? Radau keivą, ją matau. Ten dar, ai, viskas matau, ką tą įdomą radau. Galim čia kur nors įsikurtinti ir paskui galėsim dėti link spodį. Jo. Ironas. O bolių negavai? Ne. Ne, o su tais tai bus problemų. Galėjo būti village bent vienas įkurt. Nu jo. Kelia dar šitų. Žiak, aš padarau čestą ir sudedam, nu, ta prasme, kur įsikuriam. Jo. Gerai, kur čestas? Ne, ta prasme, kur įsikuriam, aš daug ir ten padėsiu. Tai čia jau čia viršui labiau. Nu. Kad ir čia, vat. Nu, tinka. Kiek tu kaulų turi ir kiek Ironą? Aš Ironą 3, o kaulą 29. 3, savo Ironą turim. Va. Pakaš to, tai iš pateksim. Kada kvarnas reikina? Furnysą? Jo, du nebūt galiu pasikavai. Aš neturiu Ironą. Na, šitos, kubalsumo tiek. Tai gali kubalsumo net pakirsti. Nes vis tiek reikia 32 iškepti stovą. Ir žiūrėk, čia dabar sudėdam viską maždaug. Ko reikia? Jo. Maždaug, pala. Ne, nu jo, šiek tiek turim.
Tu paėmėt su kandras? O ne. Rimt.